Sveiki bičiuliai, čia aš Vėjas ir šiandien su poro bičiuliu mes žaisime naują Battle Royale žaidimą Apex Legends. Jeigu jums patiks šitas video, būtinai ant jo paspausite like, prenumeruokit šitą kanalą, paspauskite ant varpelio, kad gautumėt pranešimus apie sekančius video ir jų nepraleistumėt. Sveiki. Kur leidžiamės? Mums reikia šokti iš lėktuvo, šokame į Ranofą, greičiau. Greičiau šok. Ok. Wow. Aha. Atsiai turėtume greičiau leistis banguodami. Kaip plaukai. Taip. Ne, ką? Kaip radio bangos. Žinau. Tokių dar mediniškesnių bairių, kaip spagėtis, kaip ąžalas. Gerai. Okay. Mediniškesnių, medinesnių. Medininkai. Kodėl taip kažkaip nemaloniai šiandien? Girios. Šiandien žiauriai nemaloniai. Neapsiverčia liežuvis, ką nors protingo pasakyt. Okei. Okay. Vam. Aš jau atseit be proto, be krašto, be galo, be krašto ginkluotas. Nu va, kaip gerai šiandien numeino. Gerai. Au. Ei, čia yra... Čiuoj. Vienas. Nu rimtai. Eik, aš jį tiek sulupau. Varom, polam. Kur bėgi? Lais, nušokim, ką padar. Apsiperdė. Labas, okei, okay, ačiū už daiktus. Ola, girdžiu kažką. Virš mūsų. Norėčiau šotguną turėt. Wuuu, dvi kulkas. Pataikė tre... Oooo, dar du tenai. Wow, į kojas šaudyti? Ką šaudyti tokiam žmogui su šildu? Oi, čia ne žmogus. Nežinau, esi beveik negyvas. Opa, vienas nuokintas. Okei, okay, o kur dar jo draugas vienas? Labas, duok man daiktus. Imu. Ola, sekundė. Gerai, čia jo draugelis, teiki čia. Susimildami, palaukit, aš... Viskas nebėra jau jo. Ką? Antra, mes čia jau buvom ir nieko taip, naujo. Taip, mes čia jau buvom, teiki tavo pas mane. Ant tų žodžių. Į tave kažką šaudo. Jo. Turi priešininkų, oponentų. Einam medžiot. Aš turiu height advantage. Wow, okay, prasipoperi, viskas, aš jau gal ir nebenoriu muštis. Jau du kartus mane pričiupo. O eik tu, kai mane muša. Tau gyvybė nėra. Padėkit spagečiai visokie. Padėkit biški. Maisto produktai. Gerai. Kuris biški yra? Trupai. Ten jis vienas, man atrodo. Aha. Aš... valgau. Savo čia ir viršai. Kaloringą maistą. Nežinau, aš nebeįsivaizduoju, kur dingo. Jeigu jis vienas, galbūt jisai truputį pradėjo krauti į savo šortus ir... Pabėk. Tada tikras? Opa, pem minus. Eik tu. Nu, kur bėgi? Tu dar ir draugų turi? Tai gerai, ar čia kažkas į mus šaudo, ar čia mes į jį šaudėm? Manau, kad mes jį. A, gerai. Jei pasiėmėjau sirinžą biškį. Turiu putį, atsiprašau. Wow. O, čia kažkas šaudo. Einam padėt vėjai. Praslydo čia. Plukai. Matau, čia jau žiauri low. Nu, dabar mane žiauri. O, ne, čia dar. Dar? Jo, ten dekojus. Jesus, aš biškį bėgau. Gerai, jisai vėl čia. Oh, karšta. Einu, nežinau, vėl valgį turbūt. Duokit man pailsėt šiek tiek, ką, aš gerai, tuoj pavalgysiu. Aš truputėlį miręs, septynios, jo, truputėlį miręs. Palauk. Ateinu, bandau bėgt, nes aš, man tiek mažai HP. Nematau jų. Tenai, toj pusėj. Nu tenai, north pusėj. Ai, iš antro aukšto šaudo žiūrės. Okei, aš bandau kaip nors pas juos nueit. Aš bandau truputėlį prasigydyt. O, Arkstaras atsargiai. Gerai.
Opa, vienas vėl ant žemės. Vienas čia padarė gerai, negyvas ir... Kur jo draugas? Ateina pas te. Ai, man matau. Mane nušovė, o ne. 40. Ai, nieko čia baisus, man atrodo. Opa. Eik tu savo! Au, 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 au. Jis, yes, paėmėm, okei. Okay. Ateik čia stokis, užteks valiotis. Kiek vėjas kilo, 3? 3. O, žvėris. Gerai. Gal išbėgam šiek tiek čia iš kairės pažiūrėti, kas ant nusileido arba kas bandys paimti. Jo, bet jau mums paėmė turbūt. Ne, mums nereikia paimti, nešaudyk, mums reikia... Nešaudyk. Ar atakuojam? Atakuojam po dešinę, tik vėjau. Aha. Ir galiu priminti tau, kad naudotum savo ultį. Gaudykit! Mane nušovė, iš apačios žiauriai atvyra kažkur. A, vienas be šarvų, au, au, au. Pagi, pakelk jeigu gali. Dabar ne po... Ai, nors, nežinau. Vienas nunokintas. A, gerai, žiūrėk, aš tada apsiperdžiu ir bandau tą pakelt. Aha, okei. Okay. Huuu, gerai, būkim atsargu šiek tiek. Aha. Nieko, pats ne... iš kur? Tu susimildama, materija. Oba, nunokinu. Gerai, viskas, visas skuodas turbūt mirė. Pala, tai viskas, mes prieš vieną skuodą varam. Paimsim gal. Tikėkimės. Nu, jeigu nepaimsim, tai aš pažadu verkti. Raudom? Palaukit, ne, ar jau, okei, aš dar nepriejau. Kaip metė... Kažkas numetė Rockstarą. O, tik jūs prie tas neprilipino? Ne. Ir gutėliau. Ateik čia biškį, ateik truputėlį čia. Aš sugalvau kai ką. Tik biškį, ateik truputėlį. Parkūrinam. Naudok smoką, smoką naudok, spagečiai padėk. Oi, velnes, čia trupučiuką... Priperdžiau aš ten, man atrodo, gerai, tu ten būk atsargus. Aha. Kaip gudriai. Aš tai tik pusę... Tik kam... Ne. Pirma, visus geriau pamatykim. Ar... Aš jau bet biškį bėgu dabar, nes... A, jisai viršu čia. Oi. Padėk spagetį truputį. Velnes. Gerai, eik tu savo, kaip aš nepataikau. Gerai, atsitraukiu šiek tiek. Vienas žiauriai low. Vienam... Vieną nukinu. Sveikas! Nu, susimildamas! Jergutėliau. Gerai, einam tenai. Nužudyk tą nukintą. Opa! Nu, nukino mane! Jis čia priešais. Jis turėtų būt lau. O, nice, nukinat. Gerai. Kelk. Kiek liko stovinčių ant kojų? Vienas? Vienas. Gerai. Heavy roundų, gerai. Man reikia vėl gydytis. Varam, zonai. Ainas, ne. Ateikit pas mane. O! Laimėjom! Wow. Okei, aš tuoj pasigydysiu. Gydausi. Kai žiūrų. Vėjau, kaip tau kontentas? Normaliai. Na tai ką, dėkui visiems uždėmesi, su jumis buvau, aš vėjas, sekite mane Instagram'e, paskait laikant šito video, jeigu jums patiko, būtinai prenumeruokit šitą kanalą, paspauskit ant varpelio, kad gautumėt pranešimus apie sekančius video ir kad jų nepraleistumėt. Parašykit komentarų sekciją ir norite išvysti daugiau video būtent šiame žaidime, o kol kas su visais atsisveikinu, linkiu visiems sėkmės, myliu, bučiu, apkabinu, duodu žaibą ir pasimatysim kaip visada kitą savaitę.